Taip, pasisilės. Žavot. Ir jeigu bus fotografuoti, tai tada, bet kita dabar fotografija. Jie apsimėtė, kad nemato. Bet tokio šiūdą dar nemačiau. Pas nepriklausomybės dešimtmečiai. Ir kodėl manot, kad šitos šitie daiktai turėtų pagerinti švietimo kokybę? Ir kodėl būtent čia stovi, to ne prie švietimo? Todėl, kad čia ir yra universitetas. Ir čia yra filosofijos katedra. Todėl čia ir pati geriausia vieta kalbėti. Aš aukuoju jums savo darbą. O nebijot už tokios simbolikos demonstravimo yra baudžiamoji atsakomybė? Baudžiamoji atsakomybė ne žurnalistai pasako, bet rašo kodeksai ATPK ir BK. Gal galite prisistatyti ir iš visų šią organizaciją kokią nors? Lietuvos Respublika organizacija vadinasi. Jeigu galite prisistatyti? Nėra esmės, pilėnas iš piliečių. Ne tame esmė, kas aš, esmė, štai fotografijas, kurias galite platinti žmonėm nemokamai ir tada galite klausyti pas istorikus, kad paaiškint, kas čia ir iš kur. Kam to laiką grįžti? Reikim ir tada išsispręsim visus problemus. Pagalvosim, tik padaryt protingiau čia tarp žurnalistą kokią ateiną. Mes mūsų tikslas šio mokslo ir švietimo pagerinti. Gerai, tai žinosit, kur praeit ir ne? Kur? Esu buvęs. Čia kilo archeologiniai radiniai. Tai yra, pavyzdžiui, žiedas. Rastas Kernavėje. Kam jau? Norėjo. Archeologinis radinis. Prašom susipažinti. Matau, čia žiedas kažkoks. Daiktai, nuotraukos. Jūs čia norit problemas. Mes šviečiam, įstatymas leidžia tai daryti. Švietimo ir mokslo pagerinimo tikslams mūsų Respublikos vadovė Dalia Grybauskaitė galėtų, jeigu norėtų, padaryti priėmimą, sakykim, istoriją
tyrintiems žmonėms, turintiems kitokių domenų, negu, sakim, priprasta skelbti. Ir tada aš galėčiau padėti tos žmonės susirinkti, nurodytą valandą atvykti. Bet aš jai... Aš dar kas, aš nesikreipsiu ir nesiūlysiu. Kodėl? Nenoriu. Tai jūs norite susitikimo, bet nesikreipsiu. Niekam mes nenoriu, jeigu paprašęs, duosim. Niekam mes... Tik išprašau, duokit dar. Ką duoti? Eikit, praeikim ir... Ai, suprantat lietuviškai. Tai žiūrės, žmonės įrašą juoksis. Aš jums sakau, jeigu reikia mūsų valstybės vadovi, jūs jai patarimus įduokit. Man jūsų patarimų nereikia. Kada norėsim nunešti jums raštą, tai tada, kai matysim, kad tikslinga, tada ir nunešim. Nes tai nustato teisės aktai. Sakykim, šiuo metu turim svarbesnį reikalą rodyti nuotraukas, negu nešti raštą. Raštą nunešiu ar dabar, ar vakare, ar to išvyko, tai skirtumo nėra. Bet jeigu aš su jumis nueisiu į kanceliariją, liks žmonės šį čia, sakykime, mažesnį kiekį, aš čia negalėsiu. Jie saugia žmonės, man atrodo, ir vieni gali pastovėti. Tai kai jis stovėsi, tada jis eisi galvas, gali vieni, negali vieni. Užkalbant už visus. Tai kiek suprantu, tai jūsų niekaip negalėsi apsivesti. Taigi tada lauksim jūsų kanceliariją. Jeigu, sakykim, valstybės vadovė įdomu, kas, jeigu jinai paprašys, sakau, padėsim, bet ne, kad jos patarėjai tarpininkų, sakykim, nesuprantančių nereikalingi, nes žmonės daugel metų tyrė istoriją, jų duomenys yra vertingi. Tai labai gerai, kad tyrė ir mes norim jūsų nuomonės. Ne, jūs vertinti šalį, kad gali vertinti prezidentį. Prezidentė po 20 minučių šiais krašto apsaugos ministerijos štabo. Va, kaip jūs puikiai informuotas. Taip, pats paskelbėt. Kaip sakot? Pats paskelbėt. Aš tai tikrinu. Jeigu ateitų, sakykime, bent jau patarėjas, kuris turi reikalų žinovas, tai tada galim su juos būti susikalbėti apie tą dalį, kurią jis supranta. Čia būtent būtų dėl tų istorinių kultūrų, ne dėl tų. Tai va, dabar aš jums pasakysiu. Jūsų kultūros patarėjam paskambė. Taip ir ištenka pažiūrėti, kur jie mokėsi. Jeigu jie daug mokėsi, vienas daug primokyti jau to, kas jiems informuota į galvas. Jiem dabar pasakyti, kad to primokė užsienė, kas užsienė tikslinga, vis dar jis išėjusi, tiek daug mokslų užsienė visur baigės. Tai va, tam ir gada, kad užimtas smegenys, sakykime, informuota jau atmintim, bet nėra jiem to įpročio susigalvoti, ką nors neįprasto. Alfredas Grumblauskas, Lenkijos karininko kryžiaus ordino kavalierius. Lenkijos riterio kryžiaus ordino kavalierius. Prezidentė jį paskyrė Lietuvos apdovanojimų komisijos nariu. Dvigubą kavalierių Lenkijos paskyrė apdovanojimų dalinti Lietuvoje. Kam jis labiau veikia? Lietuvą, Lenkiją. O tokia ir istorija. Tai čia, sakykime, kokią istoriją jis pavadovauja, kokią istoriją atranda, tokią istoriją švietimas teikia, tokią istoriją formuoja smegenis ir ta istorija grįsdamėsi politikai daro savo svajonės apie gerą ateitį. O, supranta, čia, sakykime, bet tą išsiaiškinti. O mes čia su... Kaip nevies Nu, tai yra kitokių. O mes to mokslo ir švietimo gerinimo. Kad žmonės nebeturėtų disociaciją. Jūs stovit tam? Kokių tikslų? Kad žmonės disociaciją neturėtų dėl simulio. O mes, vat, ekspozicija archeologinė radinė. Žinokit, labai įdomu. Va, todėl jis veikia, tas įdomu, kad pagerintų tą mokslą vieną kartą išaiškinti, kas čia kur yra. Vieni sako naša Vilna, kitas sako naša Polša. Pas mus nesako šitą. Labai atsiprašau, bet mes turim... Nieką nepažiūrėm, kaip atrodo. Nu, man atrodo, kad ne. Tai labai šanu, kad jūs... Gerai, tada ačiū jūsų lėkcijų labai naudinga. Labai stengiamės, kad jūs taip su policija kartu veiktų. Ačiū. Jūsų gero. Tai va, kad neklystume, mes tyrėme. Čelės. Istorikas reikia. Lietuviškas. Baltiškas, jank simbolis. Nu, saulės ratas. Kur čia? Yra šita. Bet va, tiem žmonėm, kuriem rodo, tai kitčia. A kitka? Mes va paskelbti. A, šitą. Žiūrėjau, čia labai gražu. Gražiai atrodo, gražiai. Žiūrėkite visi pasaulio televizijos, ką parodys tas... Tai jūs apginkite.